Jie ruošia žuvį, kurios valgytojų greičiausiai nebus labai daug, nes viešbutis dar tuščias. Belieka tikėtis, kad jau šią vasarą pasaulis ims vis labiau vaduotis iš pandemijos gniauštų. Šį vakarą tai buvo viskas, ką norėjome jums parodyti ir papasakoti. Tai buvo viskas, ką norėjome jums parodyti ir šiame televizijos sezone. Ačiū, kad buvote su mumis. Ačiū, kad žiūrėjote. Laukiu susitikimo su jumis rudenį. O jei nematėte šios nuo iki laidos ar kitų LNK laidų, visuomet galite jas pasižiūrėti www.lnk.lt. Saugios ir gražios jums vasaros ir iki pasimatymo.